Na, o dabar keletas labai aktualių šiomis dienomis klausimų, į kuriuos atsakys vaistininkė. Kelionių aistruoliai žino, kad šis metas itin palankus atostogoms kalnuose, nes dabar dienos pradeda ilgėti, dažniau pasitaiko saulės spindulių, rečiau speigų, pūgų. Tačiau planuojantiems vykti į kalnus neužtenka pasidomėti tik orų informaciją ir pasirūpinti slidininko atributiką. Būtina pasiimti sveikatos priemonių. Prieš einant slidinėti, pirmiausia, tuomet reikėtų veidą patepti žiemai skirtų kremų, o kai jis įsigers ir kremų nuo saulės. Pastarąjį vertėtų rinktis tokį, kurio pats didžiausias SPF, tai yra apsaugos nuo saulės faktorius. Nuo švarbaus oro ir saulės gali smarkiai nukentėti ne tik veido oda, bet ir jūsų lūpos. Taigi jos gali suskirti, patinti, pradėti kraujuoti. Lūpoms geriausia būtų įsigyti specialius balsamus, kurie apsaugotų ne tik chemiškai, bet ir mechaniškai. Taip pat kelionė gali praversti ir akių lašai. Jei nuo saulės, vėjo ar sniego tiesiog pavargtų, sudirgtų akis pradėtų šaroti. Slidinėjantiems kalnuose neretai atsiranda ir traumų, patempimų, išnirimų, reikėtų pasirūpinti specialių tepalų ar tversliavos. Žinoma, nepamirškime ir vaistų nuo peršalimo ligų. Jei skubate ir neturite laiko ieškotis informacijos, kokius medikamentus reikia vežtis į kalnus, jums užteks susukti į bet kurią vaistinę Kamelija. Ir čia jūs gausite išsamius nurodymus, kurie pravers kelionėje, jei nutiktų kas nors netikėto. Labą dieną. Labą dieną, ko galiu jums padėti? Žinote, ruošiamės į kelionę ir noriu būti viskam pasirengus, jeigu kas nors atsitiktų. Važiuojant į svečią šalį, dažniausiai pasiemu kokių vaistų nuo galvos skausmo, pleistrų, tačiau amžinai ko nors pritrūksta. Tai tada einu į to šalies vaistinę, visada permoku, tai šį kartą noriu būti pasirengusi. O kur ketinate vykti? Vykstame į kalnus slidinėti. Kelionė senai planuota, dabar pats sezonas, tai tikrai nesinorėtų, kad kas ją sutrukdytų. Na, labai puiku, kad iš anksto rūpinatės. Tiesų, sugadintos atostogos turbūt nėra nieko blogiau. Taigi, o vykstate su vaikučiais ar vieni? Ne, vykstame tik suaugę, tai yra mudu su vyru. Supratau. Na, kelionė gan ekstremali, slidinėjimas, taigi teks pasirūpinti ir traumų. Taigi pirmiausia, kaip ir kiekvienai kelionėje, parekomenduočiau įsigyti virškinimo fermentų, nes įsigykite šalis, kiti mitybos ypatumai, taip pat nuo apsinuodijimo, viduriavimo vaistų. Pravartu turėti ir universalių vaistų nuo skausmo, temperatūros, jeigu peršaltumėte, sukarščiuotumėte ar tiesiog galvos skausmas, raumenų ir panašiai. Na, naudinga būtų turėti ir kažkokį tepalą ar elastinio binto, nes visgi galimos traumos. Sportas, slidinėjimas, išnirimai, patempimai, panašūs dalykai. Kitas dalykas nemažiau svarbus, ko reikėtų nepamiršti, tai yra apsauga mūsų veiduko odos. Nes iš tiesų kalnuose ne tik tai atšiaurus klimatas, tačiau ir labai intensyvi saulė. Taigi rekomenduočiau apsauginį veido kremą nuo žvarbų kartu su UV filtrais. Ir, na, kaip visada nepakenktų bendri dalykai, dezinfektantai, blistriukai, ar ten pastilės nuo gerklės, skausmo ir panašus dalykai. Kai dabar tik išvardinote, tai tikrai būčiau labai daug pamiršusi. Na, džiugu, kad ruošiatės viskam iš anksto. Ar beje, neturite kokių lėtinių, tokių nuolatinių ligų, nes reikėtų taip įsidėti asmeninio vartojimo, kažkokius kasdienius vaistukus? Na, gerai, kad bent jau lėtinėmis ligomis nesergame. Tai gal tada viską, ką minėjot, sudėkite man kažkur. Gerai, žinoma, praeikite čia. Žinoma, kad visiems labiausiai norėtųsi, kad kompetentingos vaistininkės surinktas krepšelis visos kelionės metu taip ir nebūtų išimtas iš lagamino. Deja, bet nuo traumų ir kitų negalavimų niekas nėra apsaugotas. Todėl iš anksto įsigytos medicininės priemonės gali tapti patikimų draudimu į gerai ir saugiai praleistą laiką. Na štai ir visą kelionį vaistinėlį. Šau, ar turėsite Kamelijos mažų kainų kortelę? Taip, turiu, dėkui. Dabar jau tikrai būsime pasiruošę šturmuoti kalnus. Puiku. Prašau. Ačiū Jums labai už pagalbą. Buvo labai malonu. Geros kelionės Jums. Visų įspūdžių. Dėl kelioninės vaistinėlės pasitarti galima su bet kuriuo Kamelija vaistininku.